Labas rytas. Labas rytas. 7 ryto. Gerai miegojau. Tas bangavimas tai žiauriai ramina. Vanduo apskritai ramina, tai iš karto užmigau. Atsijungiau ir dabar va, net neužsisegęs miegojau. Vodų tai nėra visiškai. Lapa. Tai va, šiandien toks mano rytas. O, tai gerai. Nu jo. Šiandien vėjas dar stipresnis. Beveik 2 stipresnis negu vakar, tai taip pasitarėm su šveicarais, gal šiandien darom laisvadienį. Pats oras geras, tik tai vėjas žiaurus. Nu, aišku, tas žiaurus gaunasi 6 metrai per sekundę, bet nu čia nėra 6 metrai per sekundę. Čia bus koksai... Nu, 15 tai tikrai. Ir plus gal bus proga pagaut žuvies pirmą kartą per šitą kelionę. Tai taip nusprendėm, kad liekam. Palapinę teko net pririšti prie lieptelio, nes vėjas žiaurus. Teko net ir vinį įkalti, kad laikytų. Dabar čia įsijungiau Svetbanką. Reikia kažkokią apklausą užpildyti. Jokingiausia, tai šeimos tipas. Tai pasirinkau kitą šeimos tipą. O gyvenamoji vieta, tai... Nu, mažu, ne. Galvoju, reikia parašyti kitą. Bus palapinė. Bus gerai. O šiaip tai viskas fun. Išskyrus tai, kad... Prasideda senoji situacija ir aš tą pastebėjau vakar, buvo dar mažesnis, toksai gal, nu gal toksai, dabar jau toksai, tai sakykime, aš turiu kokią iki savaitės laiko miegojimą ant šito kilimėlio ir viskas. Ana pusė atrodo kaip ir nelabai plešiasi, bet realiai jau viskas. Kilimėlis gaunasi vėl išmetimui po kokios savaitės laiko. Tai per tą laiką aš turiu būtinai susirast naują kilimėlį. Ir žodžiu, su termorestu aš vėl turiu bėdą. Tai gal tą progą galite ir paprenumeruoti, nes dabar jūsų 30% žmonių žiūrinčiųjų neprenumeruoja, tai po truputį keliam gal link 70% prenumeracijos. Nepamirškit paspausti subscribe. O dėl kilimėlio, tai bandysiu kol kas tempti su tuo guzu. Žinoma, jisai didės, plėsis, sprog, gynės po truputį. Iš šitos pusės mažiau tas guzas yra, nes per vidurį, iš vidaus kilimėlio yra folija, kad išlaikytų šilmą. Tai tas kilimėlis manęs patinka, jisai šiltas, geras, bet tuo pačiu, nu ir jau antrą kartą toks identiškas kilimėlis mane paveda. Tai dėl to labai liūdna dėl termoresto, aišku, jisai turi neribotą garantiją visam gyvenimui, bet kas iš man iš tos garantijos, kai aš esu, patys matot. Tai aš turiu dar tokią foliją, kuri būna dedasi po mašinų langais. Tai tokį visą pledą turiu jo. Nu, dėl viso pikto, jeigu reikėtų miegoti ant žemės, tai jį pasikloti ir kad nebūtų šalta. Bet dabar per ateinančias kelias dienas reikės susirasti didesnį miestą su turizmo prekių parduotuvė ir pirkti belę kokį pripučiamą kilimėlį, svarbu, kad rašiau kilimėlį. Nes šitam ateina galas. Nu, pas mane vėl elektros jėgainė ant žemės. Dar reikia džiavinti,
tualetinį, nes dar čia buvo tokia maža avarija, tai vandens gavo, vėl džiūsta, viskas iš naujo, nu bet nieko, tam ir yra laisvadieniai. Žodžiu, nutrūko mano meškerė, kažkaip nesiseka jai, tai davė guminuką, sakė rytoj ryte, 5:30 parodys vietą, kur būtų galima paspiningauti ir be žolių, nebus žolių tenais, tai yra tikimybė pagauti. Davė guminuką baltą, nu gerai, sakau, bandom. Tai dabar dar atvažiavo jo draugė, atvežė jo tėvukas, tai dabar visą šaiką sėdim. Jas dar nėra, jo meškerytės užmestos, baidarės jau pilnai išdžiūvusios. Manau, rytoj anksti ryte pradėsiu irkluoti be šveicarų. Man jų tempas truputį per lėtas yra, tai atsikelsiu kokią 5 ryto. Dar pamėtysiu spiningą, pažvejosiu ir išplauksiu. O šiandien vakare viską apsimėtysiu. Dabar verdu sriubą iš makaronų, kažkokiu sriubos pakeliu su, kur skirta 4 žmonėm. Nors 3 kukuliai yra. Ir įmečiau seną sūrį, kuris išsilydys ir bus gerai sriuboje. Žodžiu. O paskui eisiu pietų pamiegoti. Laisvadienis. Viskas, pietų miegutės baigėsi, palsėjau, šaiko toliau baliavoja, rakiai į pabaigą eina. Bet va, laužiukas jau užsikureno, manau, sėsim vakare pasisėdėti. Šiltais vakarais galiu pasimėgauti, kiek dabar, 26 laipsnė ar 25, malonus vėjukas. Rytoj bus silpnesnis vėjas, iki 10 ar 12 km per valandą. Tai čia maždaug kokios 3-4 metrai, teoriškai per sekundę, bus žymiai didesnis vis tiek, bet viskas nuo krypties dar priklauso, kadangi dabar plauksim į tokį kaip ir dar siauresnį tarpeklį, dar viskas bus siauriau, tai turėtų vėjas mažiau įtakoti, o jeigu ką, galiu laikytis Rumunijos pusės, kaip sakė šveicarai. Tu vandenyje gali būti, kad ir rumunų pusė ir prie pat kranto, bet negali kojos išžengti į jų žemę. Plaukt gali, vandenį gali būti, bet ne jų žemė. Bet manau, spjausiu aš šitą taisyklę, nes pasižiūrėjau, kad yra visai nemažas, tikrai nemažas miestas. Tarsi, jeigu jau yra Lidlas parduotų miestą, tai yra tikrai nemažas. Už pirmųjų Iron Gates'o užtvankų. Iš pirmosios užtvankos Rumunijos pusė yra miestas ir manau, ten yra tikrai šansų rasti kempingo stovyklavimo prekių. Tai jeigu reikės, tai manau, ten ir stosiu, greit nulėksiu, apsipirksiu. Miestas didelis, rasiu kažkokį uostą, prisiparkuosiu. Bus pirmasis įžengimas į Rumuniją ir tai dar nelabai toksai legalus. Nu, bet ant žemės juk nemiegosiu. Nu, gali miegoti, bet nelabai komfortiška. Dabar, ką aš dar pagalvojau, kad pabandysiu mažiau priputinėto kilimėlio, gal mažiau šansų, kad jisai sproginės. Žinoma, sproginės tikrai, bet gal lėčiau. Gal daugiau ištempsiu laiko, tai nepūsiu pilnai oro. Matysim. Looks nice. Looks good. Check. Click that you didn't put in there. Commercial. Commercial. Picture of food. Yes,
This is the picture of food. Nice. Classic. With some repairing, not to see this first, because mosquitoes. Yeah. It's not food. Vėjas nurimo, bangos nurimo, dabar galima tikrai gerai irkluot, greitai, panašiai. Kažkas komentavo, kad dabar čia plaukiant su šveicarais tenka man spartinti tempą, tai kažkaip turbūt atvirkščiai sakyčiau. Nu taip, pirmoji diena, po to, kai išplaukėm mes kartu, buvo viskas normaliai, ta prasme, tempas geras, žinoma, jie pirmavo ir panašiai. Bet va, pavyzdžiui, antroji diena, tai kas buvo vakar, taip, mes ne kažką nuplaukėm. Ir dėl to, kad vien pietavom 3 valandas, ta prasme, jie sako, mes pirmo kažką užkasim, nu gerai, sakau, prisijungsiu. Tai mes 3 valandas sėdėjom kaviniai. Tai kol atnešė valgyt, jie ten dar irgi, dar kavos. Tai, nu, aš irgi tiek praleidžiu kartais kaviniai laiko, bet dėl to, kad aš per tas 3 valandas dar arba vlogą sumontuoju, arba jį įkeliu, nu, žodžiu, pasidarau tuos darbus, kuriuos man reikia pasidaryti. Bet jeigu šiaip jau valgau, vat, pasidaręs darbus, nu, tai man valanda maks ir aš dingstu. Ir tada jau čia gavos taip, kad mes 4:30 išplaukėm, tai darbą paplaukėm biškį ir viskas, jau čia sustojom. Tai man, nu, nelabai pakeliui. Jie ir patys sako, mes neskubam. Kaip plaukimas, taip jie greiti. Šveicarai greiti, nes turi burės, o burės beveik visą laiką išsiskleidžia, nes dabar toks vėjas neblogas dienomis. Tai jiems beveik ir irkluoti nereikia. Tai aš manau, jų greitis su burėmis gali siekti tarp 10 ir 20 km per valandą kartais. Tai tikrai geras. O bet kas liečia, pavyzdžiui, ruošimasi, vakarienė, pusryčiai, pietus, tai jie labai lėti. Nu, pirma kavos išgeria, tada apsitvarko, tada pasidaro pusryčius, tada viskas susipakuoja ir panašiai. Tai aš per tą laiką spėjau ir vlogą sumontuoti, ir pavalgyti pusryčius, ir dar realiai turiu kokią valandą laiko, ko jų laukiu. Tai manau, nepakeliui. Ir to jau bandysiu anksčiau išjudėti, ir judėti link keležinių vartų. Pirmosios užtvankos. Gal dar susitiksim, nežinau, visko gali būti. Bet man jau kompanijos užtenka. Viskas, pabuvom 2 dienas, jau man pats tas viskas, jau reikia būti vienam, jau mano kompanijos per daug. Man keista, kaip jau užsikūrė laužą, išsikėpė maistą ir daugiau to laužo net nekūrė. Man tai tas laužas dėl maisto tai toksai šiaip su. Man pagrindinis dalykas tai prie jo pasėdėti, bet kažkaip jų matau nelabai vilioja prie laužo pasisėdėti. Man tai čia kaifas. Dar žvaigždės viską. Aišku, dabar nesimato, paleisiu tam lepsą. Nu ką, užvaigėm vakarą. Dar pasėdėsiu ir tada iki rytojus, bičiuliai. Ačiū, kad buvot.